C-Bet. Lošimo automatai. Lošimo automatai. Lažybos. Lažybos. Ruletė. Ruletė. C-Bet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Sveiki, krepšinės neskaitytojai, turim vėluojantį Edviną Šeškų. Turiu pasiteisinimą, aš galvoju, kad 4.30, ne 3.30. Kame čia pasiteisinimas? kad galvojau taip. Dar yra nusivylimas, kad persikutės neturim studiją. Jo, šį buvo pagal planą ir persikutę pasiimti, ir jeigu būtų 4.30, kaip aš kažkodėl galvojau, tai... Man atrodo, mes būtumėm patenkinti, Dominikas, kuris mus filmuoja, saugotų laidus nuo persikutės. Ne. Persikutė labai gera atsigula, čia va šalia būtų atsigulas ir viską, bet dėja, be persikutės. Atsiprašau, labai labai atsiprašau. O tu persikutį Instagramo kodį negalvoji sukurti? Man per daug jokinga būtų, kad gyvūnėlį Instagramą kurti. Bet populiaru, žinu. Jo, ir jinai tokia turi charizmos šuniukas, tai, bet ne... Bet pagalvok, čia turi potencialą, žinok, tai gyvūnų Instagramai gerai. Aš dirbu tie savim dabar, tie savo Instagramu, tai žinai. Čia... Bet tu save promotinsi užtektinai, pato galėsi perėti, žinai, jau kitos mokyti. Jo, idėja. Šunų maisto uždyką gauti. Viskas, matai iškart. Viskas grįšiu su kursiu. Klausyk, Dalia, dabar išvažiavus paslidinėt. Kaip laisvo laiko dabar turi daugiau, negu buvai pripratęs pastaruoju metu? Jo. Nėra vaiko, nėra atėnės, nėra Dalios. Kaip leidi laiką? Nuobodžiai. Labai vienišas. Jo, geiminu, bet kažkaip sakau, grįžau į tą butą toks tuščia. Kaip čia, ką veik dabar, kažkaip jau nereikia keltis 8 ryto, ten su pocu atinyti, tai keista šiaip, pasilgo labai, kiek čia 3 dienas praėjo, bet nenoriu aš taip gyventi vienas, nu persikutė daug gelbėjo, bet noriu, kad grįžtų greičiau ir. Smagiau tokiam dienom būtų Jonavoj, būtų kažkaip ar Vilniui geriau tau, kaip tau geriau laisvą laiką atleistų? A, nežinau, aš kaip pripratau, va dabar grinai pripratau su dalyte, atinyte, persikutė, tai man va tas laiko leidimas yra pats geriausias. Ir, sakau, dabar keista, vienas atsikėliau, aišku, atsikėliau 12.30 šiandien, tai toks. Čia atmiegojai. Ne, atmiegojau už prieš tai visas bemiegęs naktis, tai išsilsėjau. Užsiimi kokiais žaidimais, ar kaip stumi tą laiką? Ar ten ieškai, kur namus patvarkyti? Šiaip biškį pasitvarkiau namus, paskui pavedžiau persikutę. PlayStation'as dabar jau pajungtas, nes po šito podcast'o iš karto važiuosiu atgal namo streaminsiu. Kodėl mano YouTube kanalą, tarkim, nepareklamuojat, jūs krepšinis ne? Tai pareklamuosim dabar, pasireklamuok. YouTube'as Edvinas Šeškus. Ne, šiaip važiuosiu namo. Tau streamus ar vlogus? Ir streamus, ir vlogus, ir ta, nes aš matau, kiek jaunimas eina žiūrėti, tai man patinka tą daryti. Kaip sugalvoji šiaip streamint? Vlogai tai vlogai, bet streamint netaip seniai pradėjai. Jo, streamint, šiaip kažkada prieš 2 metus esu bandęs ir pabandžiau, patiko, vis tiek renkas ir kažkada vieną dieną Jonavoj nusipirkau 5 PlayStation'ą, įsijungiau streaminu ir atėjo toks vienas bachuriukas pradėjo man donatinti 50 eurų, 20 eurų, aš taip per vieną streamą taip 120 eurų gavau donatą, galvoju, žiūrėk, gal pradėti ir dabar užsikūrė visą tas ir matau, kiek ateina jaunimo, kas žaidžia krepšinį, ten ir klausia ne tik apie tai, kad ateina ir žiūri, kaip aš žaidžiu, bet ten daug klausia, aš atsakinėju jų klausimus ir panašiai, tai toks fainas dalykas. Čia taip randi nešus, kaip komunikuoja su daug žmonių, ne? Ja, ir pažiūrėjau, daug Jonavos fanų, tarkim, po rungtynių irgi visi turi daug klausimų, kaip rungtynėse kas ką, nu, pasijungiu aš tą streamą, atsakinėju klausimus, man tai smagu bendrauti. Man tai atrodo, dar žinai, kad žmonėm patinka, kad tiesiog išviesiai, tiesiog šnekė. Žinai, kiti darytų ten vartytusi kažkaip diplomatiškai pas mus. Čia tas anas, jo, aš tiesiog. Tokiam šabloniniam frazėm. Pas tave ateina, ko paklausot, ar gausiai. Taip. Tai va, gali, reklamuojam. Reklamuojam, užeikit, labai gerai. Pafollowinkite Edvino kanalą, ir mūsų kanalą pafollowinkite. Ja, puiku, kolebą darysim kada. Nu, šiaip lemba, nežinau pas mūsų kas nors pasijungtų padėjimint. Va čia šitoj studijoje, telikas viskas ir variantas. Nu. Kaip tavo dukros gimimas rutina pakeitė visą? Daug anksčiau turiu keltis. Kai Dalia buvus irgi krepšininkai, tai jinai labai daug supranta, tarkim, aš išvažiuoju į Jonavą, sako, važiuok,
pabūk porą dienų, pailsėk prieš rungtynės, viską, tai to gal aš per daug nejaučiu, kai nereikia visiškai kiekvieną dieną ten tarkim, bet kai grįžtų atgal po rungtynių ar koks rytas laisvas, tai tiesiog reikia daug anksčiau keltis. Ir pampersų keitimo jau profesionalas esu. Tai aš šiaip, nežinau, man tai tik džiaugsmo daugiau suteikė, o kažko blogo ar ten varginančio, tai nematau. Naktim išsimeguot leidžia ar... Jo, šiaip ganėtinai gerai miega. Nu vis tiek, kadangi reikia naktį pamaitinti, tai dalyti pagrindė keliasi. Tai va, nu, nebepadėsi čia. Jau aš tai situacijai jau bejėgis, tai va dalyti irgi šaunuolė. Labai daug darbo padaro. O man tai belieka mėgautis. Nesi iš tų tėčių, kur, o čia pampersą pakeis, kaip ne. Nes žinau točių, kur man labai keista, žinai, kur man draugė, pavyzdžiui, pasako, nu čia gausias apstumimas. Sorry, ne mano kaltė. Bet kur būna skrandis jautrus, žinai, jisai, pavyzdžiui, negali, galvoju okay. Geras atmasas. Okay. O kas būtų, jeigu mamai skrandis? Skrandis jau. Nu čia... Ne, aš kai grįžtu, pavyzdžiui, per diofą, tai aš žinau, kiek dalę pavargsi, tai aš visą dieną stengiuosi visiškai. Ta diena dalį nei pampersų keičia, nei ten per daug nešioja, aš bandau stengiuosi viską padaryti. Nu, koks šaunolis. Ja, stengiuos. Šeima, visi klausy, šeima yra pagrindinis ir svarbiausias dalykas. Koks virdys senelis? Išsilydęs. Visą laiką vajato. Atėnytę pamato, tai labai. Kur nieks tokio jo nematė. Net aš tokio nematęs, kur išsilydęs labai. Nu, va, faina. Jo, žiūrėjau. Bet čia yra turbūt ir tas, kur vat, kai nukė mergaitė, tai jau seneliam čia jau dar labiau, žinai, vyram ten aš atrodo. Aš manau, ypač mano tėčiui, nes mes du bernai užaugę, tai jam anūkė pats tas. Jau būsim draugai, kai paauksim, lakstysim kartu. Jisai toks, sakau, išsilydęs. Į treniruotės pasiims. Ja, tai bus, man atrodo, geriausias draugelis tikrai. Ir lepins, ir pirks viską. Tai... Jau to prasme, kas maksimaliai lepins, tai tikrai virdys. Ja. Faktas. Šimta lapis. Pirmo gimtadienio progą, man atrodo, šimta lapis ant stalo. Bus. Aš irgi įsivaizduoju, kad bus vajeto. Ir žaislų, ir visą kitą daug. Kaip tavo po traumos sveikata šiaip dabar aktualiausias toks dalykas? Gerėja. Jau, kaip sakiau, aš ant KMT būsiu pasiruošęs. Jeigu bus blogai, darysim, kad būtų gerai. Ir nu, dabar vaistai, procedūros visą kitą, tai gerėja. Buvai persigandęs truputėlį? Jo, ir durniausiai, kad kodėl prieš tokį vis tiek Jonavo istorinis įvykis, tas KMT Final Four ir toks... Kodėl, kaip, kas, ir Kėdainiuose buvo taip, kad ten pradžią labai gerai pradėjau, užsivedęs viską ir toks lygioj vietoj užšogau kažką man kojos, pasisukau čiurną. Ir... Bet reikia džiaugtis, kad nieko daugiau, nieko blogiau nėra, tai bent tiek. Bet tuo metu dar, ne, dar atlošė per kančią. Jo, tai, nu aš toks esu, kur po rungtynių galvoju, nu ką, aš durnas, nu galėjau geriau pašaldyti, ramiai gal būtų mažiau aš. Daktarytė, taip pok, varysiu atgal, jo, gerai, asistentas Paulius, tai žiūrėk, gal tave iš karto leis, kad tu kol šiltas, kad tau, ir aš sakau, čia toks, kai rungtynių metu kartais tas dingsta, kur traumos, cin, ne tiek skauda, kol dar sušilęs, bet kai atšalau, tai jau pajaučiau. Kokie blogiausiai šiaip sveikatos būsinai esi žaidęs? Atsimeni, kur jau ekstra variai per savo galimybės visas? Tai jaučiu praeitą sezoną, kai buvo įplyšus pado fascija, tai... Ten buvo labai blogai, kur buvom tada, kai šeši žaidėjai irgi vienas, antras trauma, likom šešies ir aš jau neturiu pasirinkimo, tai irgi tabletės, eini į aikštę, buvo toks variantas, kad sužaidžiu rungtynės, kitą dieną realiai neatsikeliu iš lovos, nes negaliu paeiti, tai iki toleto tik nuoju nuguliu lovoj, tada kitą dieną būna treniruoti, tai einu į treniruotę, mane masažuoja, visą kitą nedarau, nieko nesportuoju ir tada dar kitą dieną ateinu su komanda į vakarinę treniruotę, pamėtau iš spoto, bet nebėgioju ir tada kitą dieną rungtynės, vėl atžaidžiu rungtynės ir vėl tas pats. Tai toks buvo praeitį metai. Tokį. Tai kiek laiko taip tęsiasi? Du mėnesius. Jo, ir... Žiauriai ilgai. Jo, bet atrodo, net normaliom dienom tu gyvenimo neturi, nes toks pusiau invalidas esi. Nu tai aš tada PlayStation'as į rankas ir tobulėjau ties PlayStation'u, tai... Bet buvo, jo, žiauriai, ir paskui aš to kažkiek... Nu, kai esi užsivedę žaidi vis tiek, Jonava man
Man Jonava labai fainas miestas ir už kurį ten norisi kovot, žaist, tų fanų prieina pilną salę, paskui tėvukas treneris irgi norisi, nepaliks jų penkių, tai buvo toks ir paskui tik supratau, kad galėjo viskas dar blogiau baigtis, galėjo nuplyšti visiškai ir aš ten out trim mėnesiam galėjau, tai jo toks, būna, kur reikia pristabdyti save, bet. Vakarykštės rungtynės praleidai, kur Jonavos gebėjo prienam pralaimėti. Yeah. Irgi tos pačios problemos, realiai, pasbirgis tom traumom ir su mažo rotacija. Atrodo, vienu metu ten toks juokas, kad Birgis gali su 5-6 žaidėjai išnišais, po to ateina situacija, kai nebe juokas. Kaip to vakar rungtynės stebėt buvo? Ai, sunku, nuo solelio, tai sunku ir visai iš kitos pusės pamatai daug dalykų, tai... Bet, nu... Gaila, kad nu, pralošėm, sveikinu prienam, aišku, jiems tas pergalės daug daugiau reikia, o mum, kam, dabar mes realiai rubiniai išnikėjom, kad viskas pamirštam, uždarom šitas rungtynės, būna blogų rungtynių, dabar ką laimėjom prie Žalgirį, tai dabar pralošėm, tas ant to išeina ir dabar reikia KMT Final Four ruoštis, tai per daug nesivėliam ten į diskusijas, kad tas blogai kažką ir tas blogas. Nors Virgis sakė, duosim. Jo, sakė, tai bet nežinau, ne. Tikiuosi, kad ne, nu, reikia, aš toks kartais būnu geriau kartais tą visą šią pamiršti ir dabar KMT šeštadienį. Bet šiaip nėra taip, kad dabartiniai sezono stadijai visi ta maža rotacija ypatingai duodo rezultatų ir va, traumos prasėda kažkokios ir šiaip nuovargis didžiulis ir tų rungtynių va, daug sukrito iš eilės ir atsakingos kaip KMT. Ja. Atrodo, nu va, dabartiniai vietoj pasijaus visas tas mažos rotacijos trūkumas. Jo, kažkodėl būtent dabar atėjo tas toks, nes nu, mes kai žaidėm ten 7-8 vienas grajus per savaitę, tai viskas ok, bet kai atėjo per 7 dienas 3 rungtynės, jau trečios ir dar buvo Žalgiris, Neptūnas, namuose ir rytas, ir jau prieš rytą antroji pusė jau pasijautė, kad nu, tos baterijos nusėdo, paskui atėjo tie patys Kėdainiai, irgi pirmą pusę viskas ok, bet paskui, nu, nu vis tiek, aš manau, kad čia atėjo iš kokio gruodžio mėnesio, kai irgi ten žaidėm 6-7, tai normalu, kad nuovargis ateina, bet aš manau, kad KMT mes galim, kad ir 6-7 ar 8 pasispardyti gerai. Šiaip realiai objektyviai tiek, matai, dar, manai dar žaidėjų, šiaip reikėtų dar ir Šulskį praradus, o čia atvyks naujokas, bet... Šiaip, nu, naujokas centras, tai manau, dar vieno tikrai reiktų naujo ir plus Šulskis dar prisijungs, tai kaip ir vieną galėtų dar padėti, nes prieš sezoną buvo ta rotacija gera, aš ten po 20 minučių žaidžiu kaifuoju, sakau, pagaliau žaisi 20 minučių ir man tikrai užtenka, aš ten nesiveržiu žaisti daugiau. One month later pasižiūriu vidurkį 3-5 minutės. Tai toks irgi, kai pagalvoji gerai, faina žaisti daug žaidi ten komandai, bet pažiūrėjus į ateitį, tai vis tiek trumpina, manau, karjerą. Dabar apie KMT užsiminiai, kiek manai jums bus sunku ten dabar, žinant visą situaciją dabartinę sunkę? Aš manau, kažkaip aš manau, kad bus gerai, nes vis tiek toks eventas viską, tai visi važiuos kitaip nusiteikę. Aišku, rytas atvažiuos kitaip nusiteikę, tai... Bet aš manau, kad bus viskas ok. Susikaupsim ir vis tiek dabar, kiek čia 3 dienas turim laisvos iki rungtynių, tai... Aš tai manau, kad viskas ok bus. Ištraukstų kozirių. Bus. Sakai. Ja, manau, kad viskas ok bus. Žiūrėsim, o kaip bus, žiūrėsim. Stengsimės. Kaip manai, naudą, kas surytų netaip seniai LKL mačio sužaidėsit? Šiaip kažkiek ir į naudą pamatėm. Dabar žinom realiai, kur mes jos atakuosim, kur rizikuosim. Tai viską išsigryninę dabar būsim pasiruošę. Aišku, ir jie tą patį žinos. Tai toks... Ir tiem gerai, ir tiem blogai. Tai čia kaip iš kurios pusės pažiūrės. Jo labai Virgio komanda žino, kaip laimė taurės ir su, žinai, gerokai prastesnėm sudėtim. Tai va, tai bus įdomu, bus šiaip įdomu. Kaip manai, kaip kitas pusfinalis klostysis? Nu, kad ir Žalgiris dabar čia va telkelę pralošė prieš mus, ten prieš prienus ten apilgiai, bet aš manau, kad viskas ten susitvarkys Žalgiris. Nes jie vis tiek, nu, jie į Eurolygą labiau, mano manimu, jie žiūri į Eurolygą daugiau, ten kreipia dėmesį, tai jiems tas LKL'as kartais būna antroilėje, tai KMT, manau, viską ten jie susidėlios kaip reikia. Pralaimėjimas tas prienam, dabar galvoju, kiek tave prienai šį sezoną optimistiškiau nuteikė, negu buvo pernai?
O jo, fainai. Aš visur, kur einu, sakau, man naujas žmogus į Prienus atėjo Marius Milaševičius. Aš jau, man vien tik jo užsivedimas, aš kai su jo pabendrauju, matau, kiek jisai stengiasi, kiek daro. Mane net tokį motyvuoja, atrodo, kaip žmogus su tiek daug noro ateina daryti ir jisai grįžo į gimtą miestą, jisai sako, tie prisiminimai iš anksčiau, sako, aš noriu krepšininkai vintai. Mane vien tik jo atvykimas į Prienus tas nuteikė labai optimistiškai ir dabar va viską labai gerai dėliojas, pažiūrėjo tą, ten aišku jam buvo labai daug likę nuo praeito sezono, ten ir kontraktus kai kuriais ir panašiai, tai vat viską pabiškį tvarkosi. Tai. Marius realiai yra tas žmogus, apie kurį visi, žinai, šneka taip iš šono, oi čia Marius, yeah. Toks energingas, aktyvus realiai žmonėm, kurie nematė Marius, reiktų pamatyti dėl yeah. to, kad ką visi mes čia šnekam, reiktų su jo pašnekėti bent kartą, kad suprast, kiek kokio lygio tai yra tai va, man žiauriai žmogus. Smagu, kad Prienuose atsirado jisai, kad grįžo ir tikrai, aš tikiuosi, kad po step by step ir viskas labai gerai ten jiems susidėlios, nes aš įsivaizduoju, jisai irgi gauna heito daug. Ir įsivaizduoju, kai nebuvo dar pradžiai tų pergalių, viską, tai jam biškį ir gal sėdo po biškį tas užsivedimas, bet vat porą pergalių aš mačiau vakar, kaip jisai išėjo iš Jonavos arenos, tai kaip čempionų titulą laimėjęs. Tai, ne, tai vat smagu už jį, kad nu, vis tiek jisai taip stengiasi, daro. Tokie komandai, žinai, dabar maži džiaugsmai kiekvieną pergalę. Taip, tai aišku, fainai viskas. Jo labai, koks be būtų Žalgiris, prie Žalgirį irgi normaliai pasirodė. Taip, irgi. Tai sakau, smagu už jį. Daug jam respekto. Manai, neliks šiemet Prienai paskutiniai galbūt, jeigu toliau taip, kas tikim, progresuos? Aš manau, dabar vis tiek jam, mačiau, Pasvalys ateina, tai realiai va tos rungtynės prieš Pasvalį, paskui dar turės kitam rate, tai aš manau, kad gali pasidaužyti tikrai gerai. Po pernai metų pasisakymų iš Prienų sirgalio nebuvo toks po heito pabadinamo stiklo? Ne, kai tik daug kas rašė, sako, mes patys matom, kas čia per šūdas vyksta, ten ta agentūra paėmus savo žaidėjus, tik kad statistiką pasidaryti. Treneris padėtas, kuris tik statistiką jam padaryto, ten jiem pergalės, tai sakau, man labiau rūpėjo žaidžiant Jonavoj, kad Prienai laimėtų, negu tam treneriui ir tiem žaidėjam, kad tikrai Prienai laimėtų. Tai toks sakau, man už praeitus ir atvažiavo kaip tik šiais metais pas mus vienas iš praeitų metų Prienų komandos, tai ten rūbiniai juokėmės biškį, bet sakau, šiais metais tikrai daug pozityviau ir matosi, kad nori žaist normaliai, ne tik dėl statistikos susirinkti. Virgiui labai skaudėjo, šiaip kiek tu jį matėjai, jis vis tiek su Prienais negražuoju, ten labai išsiskyrė ir su Adomu ten turbūt visodžių situacijų buvo, yeah. Bet jam tie Prienai, nu, jis ten kiek besakytų, čia... aš čia nebepadėsiu, jau čia savo reikalais yeah. išsiimsiu, yeah. jo, vis tiek jam atrodo ta širdelė prie tų Prienų, kaip tik geriau būtų, ne, labai tai... jam skaudėjo nuo to realiai, kokį jis tą komandą pernai matė. Aš manau, jo, tai jisai, bet jisai yra... Jisai toks, kur, ai, aš nesakysiu, aš geriau patylėsiu, aš toks esu, kur man zinu, gerai, aš žinau, kad dėl to manęs labai daug kas nemėgsta, kad aš sakau tiesiai šviesiai, kaip yra, aš sakau daug ką ir kiti galvoja, bet kiti ten tiesiog nenori į konfliktus. Tai garsini tiesiog. Ja, ir tarkim, po tų praeitų metų pasisakymo, nu, net tėvukas man... Nu, teisingai, aišku, pasakė čia ir taip, nu, einu grįžtų į Prienus, prieniečiai manęs tinka, sako, nu, maladėts, bent kažkas netyli, kažkas pasako, nesako, visi užsimerkia, atrodo, nemato, kas čia per nesąmonės vyksta, tai vat, aš jį garsinau, tikrai daug heito gavau iš kai kurių, bet daug kas ir labai suprato ir pritarė. Adomas Kubilius ranką paduotų tau po to? Ar supykės man? Aš manau, kad aš jam nepaduočiau, ką jis padarė per tą visą laiką, tai... Tai nežinau. Aš manau, jam neduočiau. Nes jisai šiaip neina į Prienus niekur jo, kai jisai prasidėjo tą anksčiau ir ten krepšinį, vadinami seniai rinkdavosi. Aha. Tai ateidavo ir pažaisto, dabar nu, vis tiek Prienuose visi savi, ten mažai žmonių, visai šneki. Taip, visi sako, jisai bijo realiai lysti, nes žmogus supranta, kiek pridarė, ką padarė ir... Ir bijo, ir dabar realiai Prienuose nelabai kas jo mato niekur, nu sako, anksčiau ten krepšinį pažaist dar, dabar nieks nemato jo niekur. Tai žmogus jau jaučia, kad kažką blogai labai padarė. O kaip manai, čia tokio dalykai atsiranda iš tokio nežinojimo, kaip dirbti, ar iš piktesnės kažkas valios, o grinai žmogus nu atėjo ir tiesiog nu, nesugeba jis daryti, kad, nu ką tu norėsi iš, jeigu jis nesugeba, ar net nenori mokytis, atrodo. Jo, šiaip, nu...
Sakau, tokių istorijų girdėjęs, kad atrodo, kad, nu, nežinau, lyg specialiai atrodo kažką darytų. Kartais paklausai lyg iš to nemokėjimo, tai sakau, labai, labai sunku įvertinti tą tikslę, bet visokių istorijų prisiklausiau. Ir ne tik iš aplinkinių, iš buvusių žaidėjų, kai bendrauja su žaidėjais ir panašiai ten dėl visų tų teismų, dar kažką išmokėjimų, tai visko labai daug prisiklausiau ir galiausiai išvada prieini, kad, nu, žmogus kažką įtimyti kažką ten, nežinau. Tai atsimenu, su Marim gal šnečiavom, kada čia vasara. Sako, blemba, jeigu tu man būtum dar mėnesį anksčiau paskambinus, tai aš apie Adomą būčiau dar labiau pasakęs. Sako, dabar biškiu atlėgo, tai va. Bet prieš tai būtų buvę dar blogiau. Nu, tai va, tai aš sakau, ir Prienuose daug žmonių tą pačią nuomonę turi. Šiaip grįžtum prie Jonavos, kiek tu senųjų Prienų dvasios dabar Jonavoj matai? Yra, tikrai. Ir šiaip Jonava žiauriai fainas miestelis ir man, pavyzdžiui, Jonava nėra ta, kuri ten, kai, nežinau, kiti žaidėjai nuvažiuoja į bet kokį miestą, pasirašo kontraktus ir nieko neturi asociacijų. Man tai aš Jonava ir anksčiau ten dažnai būdavo, nes Dalio seneliai ten gyvena, tai mes ten aš ir per Kalėdas, Velykas, vasarom dažnai būdavo, tai man tai Jonava irgi vos ne kaip antras gimtas miestas, vos ne plius minus, tai man tas smagu ir tos dvasios tikrai turi. Ta prasme, ir net jau negalima sakyti, tos senosios Prienas jau Jonava savo dvasią turi, Jonava Jonavos, ta tokiai sirgaliai renkasi. Nes krepšinį vis tiek žaidėjo, manau, daug svarbu, kiek sirgalių renkasi rungtynėse, automatiškai užsivedimas kitoks, kaip pilna salė susirenko Jonava šiais metais ir praeitais metais, tai sirgaliai siaučia. Čia Virgio, manai, faktorius? Geri rezultatai ir Virgio faktorius, ir žaidėjų, ir visi, kad bendrauja su tais fanais, tai manau, viskas susidėjo. Aišku, visą laiką, kai laimi, yra viskas paprasta. Kai laimi, visiems patinki, visi eina, žiūri, o kai matėm su Žalgiriu, kai buvo Eurolyga vienas sezonas, tik pralaiminėjo, jau ir soldautų nėra kažkaip, jau ir to, no, tai Lietuvoje daug kas susiję ir su pergalėm. Ir aišku, tie pagrindiniai fanai visą laiką eina, bet yra kokie, nežinau, 40%, kurie ateina kaip pergalės. Šiaip matėjai Jonavos komandą nuo to laiko, kai iš NKL atėjo į LKL. Kiek visą organizaciją reikėjo pereiti tą barjerą, žinai, nuo tokias mažos kaimo NKL komandėlės vos ne iki, nu, LKL jau top 5, sakykim, komandos kažkas. Ne, šiaip tobulėja, visi tobulėja ir... Baidas. Tobulėja, visi, sakau, visi tobulėja. Tai nežinau, gal tapsim vieną kartą Europos lygio komandą, kokioj lygoj. Šiaip labai smagu, kad aš nuo NKL'o, NKL'as laimėtas, LKL'e pirmas sezonas nerealu, šiais metais irgi istoriniai įveikiai pasiekti. Tai labai smagu, kad tas testinumas yra ir ko pasigendu kartais Lietuvos kitose komandose, kad būtų kažkoje žaidėjai, kurie liktų toj komandai ilgą laiką. Aišku, manau, čia ne nuo žaidėjų daug kas priklauso, nuo pačių klubų požiūrio į to žaidėjus. Tai vat, kad būtų kažkoks testinumas ir būtų vat, Jonava, tai tarkim Edvino Šeškus, Utena, tai tarkim ten Gecevičius dabar žaidžia, kad būtų kažkaip kiekvienas klubas, kur anksčiau Neptūnas, tai man mažeika, tas pats Galdikas, bet matom kaip išspirktuoja Rytas, Babrauskas būdavo, bet irgi kažkaip dingo toks. Nei prie organizacijos niekur. Tai toks. Galėtų klubai pažvelgti visą tai biškį. Kad turėtų kiekvienas klubas kažkokių žaidėjus kelis, kurie būtų visą laiką. Tai toks sentimento, netruputį žmogus, manai, kad svarbus dalykas. Jo, manau labai, nes tada ir žaidėjai kitaip kovoja, nes, nu, kas iš to atvažiuoja į kokią komandą, tarkim, ir žinai, kad sužaisi vieną sezoną ir ten jie per daug į tave gal nedės vėl vilčių ir tu tada kitą sezoną vėl turėsi į kitą komandą važiuoti ir toks per karjerą visos LKL komandos esi pažaidęs ir toks. Yra tačiau. Nu, tai va, ir tipo, nu, ir ką, nežinau, aišku, kai kurie gal siekia to, kad kiekvieną miestę pagyventi atskirai. Bet aš toks labiau, kur už vieną visą laiką, kad kažkoji prisiminimai būtų, išeini, va, tarkim, Jonavoj gatvės, jau daug kas labai pažįsta, kai treti metai, tai smagu tas. Dar žinai, būna to tokie vasarą liūdnoji dalis, kai pasirenka LKL'o gerų lygio žaidėjų, kokių nors ne aukščiausio lygio Europos lygio, kur tiesiog jiems sumoko kažkiek daugiau ir gaunas, nu, tai sedžinai, kad tokie žaidėjai atsiturių išvažiuot. Taip, bet irgi čia, nu,
bet žmonėm irgi reikia gyventi. Nu, tai jo, tai čia nežaidėjų kaltė, jo, čia labiau lygos gal problema kažkas. Ir man tokie klubai kartais būna, tas užsieniečius pasirašo tokius, kur išmeta, tarkim, paskui išmokas turi mokėto, kur atrodo lietuvis, žinai, kiek metų žaidžia LKL, žinai, jo stilių viską, kur galėtų pasirašyti, turėti, žino, ką sugeba ir viskas, bet... Galvojant mokesčius taupys pirmiausia. Ja, tai, tai lietuvių irgi sutaupo. Ant algų. Irgi sutaupo ant mokesčių lietuviam. Maistpinigiai visą kitą. Kokiu šiaip esi girdėjęs situaciją, kur absurdiškiausias su algų mokėjimais ar ten su kažkis? Algų mokėjimais? Nežinau. Su pinigų nemokėjimais tiksliau. Ai, su nemokėjimais, nu, tai kai nemoka, šiaip nesusidūręs per karjerą, kad nemokėtų dar pinigų, tai ačiū, kad bet taip nesusidūrėjau. Bet nesitrėjęs draugų ar ten kažkių kitur žaidžiančių žaidėjų, kur skaitų, blama, pusę metų laukos negavau galibiškį paskolint, ar kažkas tokio, kur jau atrodo, nu, tikrai nekokia situacija. Ne, kad paskolint taip nebuvo, bet girdėjęs, kad ten ir algos ir vėluoja labai, ir ilgą laiką ir panašiai, tai ja, girdėjęs ir labai, ir ypač man gaila tų, kurie ten būna uždirba nedaug ir jiem vėluoja, tai va tas labai, vis tiek ten kas daugiau uždirba, daug maž susitaupia dar kažką, bet kurie mažiau uždirba, tai jeigu vėluoja pusę metų, tai ne, negerai. Kiek manai tavo kantrybė neštų tokią ir nuo ko priklausytų? Jo, tai aš tada ir Prienuose buvau, ten vėlavo algos, bet aš buvau atvažiavęs grinai, kad žaist, man pinigai nerūpėjo, aš tik norėjau žaist, kad įsižaist, kad ten kitais metais kojų kontraktą gau, tai pinigus visiškai nekreipiau dėmesio, bet jo, jau dabar vis tiek, nežinau, kiek ta kantrybė. Jeigu žinočiau, tarkim, aišku, mes ir Jonavoj šnekam, tarkim, ateina Vaidas, pasakė, kad miesto pinigai pervest tada tą mėnesį, tai ten kelias... Ten po naujų metų likti. Jo, tarkim, ir ten jums palauk 10-15 dienų, įkrenta pinigai, jūs viską gausit, nepergyvenkit, sezono pabaigoje tikrai neliksim skoloj. Mm. Nu, tai aš net galėčiau palaukti ir 2-3 mėnesius, jeigu sakytų, kad sezono pabaiga, viskas, visus pinigus gauna 100%, bet jeigu žinotum, kad baigėsi sezonas ir tada turi ten kariaut per teismus, tai stengios į ten taip nevažiuot. Atsirenku. Kaip jūsų legionieriai, šiaip ir Vatsonas toks naujausias atvykęs, kaip jisai su Virdžiu sulipo ir kaip jie priima tokio trenerio mentalitetą visą? Šiaip gerai, Glenas tai iš visų kažkaip pramekas, jisai toks atvažiavo, jisai toks visiškai chill, toks, sakau, dar tokia ir Jeffas, šiaip su užsieniečiais labai pataikina, nes visi ramus, va Goranas, kai serbas tokį mentalitetą turi, biškį užsivedęs, bet ir Jeffas, ir Watsonas, tai labai ramekai, visiškai laksto, daro savo, tai sakau, tokie, žiauriai pataikė su užsieniečiais. Ir Garetas dar antrį metai, šiaip kas yra tas dalykas, kur prieš tai šnekėjom LKL'ui, aš tave kalbinu, tai sakyti, kad jis vos ne klausimą užduoja, kodėl aš čia anksčiau iš tos komandos ir iš to turėjo neradau, kad čia neatsidūriau. Kaip manai, kokie dalykai vat, suviliojo žaidėjus, kad jiem patiktų vat, Virdžio komandos, nu ir Jonavos šiuo atveju? Šiaip geras klausimas. Šiaip gal tas laisvas krepšinis ir daug improvizacijos. Tarkim, turim derinius, bet nereikia to derinio daryti ten, kai būna kitose komandose, nes mes kartais net juokime, žaidžiam prieš kitus, nukertam kažkokio derinio pirmą opciją, viskas jie nežino, ką daryti, nes vos neleidžia jiem improvizuoto. Pas mus yra, jeigu pas mus nukerta pirmą opciją, darai improvizaciją, kur gali pelnyti taškus dar kažką, tai manau jiem tas toks laisvas krepšinis, kad suteikia daug laisvės, kad gali priimti pats sprendimus, o ne neturi ten ABC visą laiką tą patį, tai gal tas ir manau, kad tas pagrindė. Kaip manai jūsų vat, komandos lyderiams, kokios perspektyvos gali vasarą atsidaryti rinkoje? Kiek jie gali sudominti geras komandas? Oi, Glenas ir Jeffas, tai manau jau, kad liktų Jonavoje dar vienam sezonui, tai nebent Jonava išeina į kokį Euro Cupą ir padidėja biudžetas labai ir tada vėl lieka. Tai visai taip gal ir įmanoma, bet jeigu ne, tai oi, jau trečiam sezonui Jeffą išsaugo, tai manau be šansų. Ir Jeffo liktai turėjot baimės, kad ir šį sezoną išvažiuot jau buvo. Tai buvo viena treniruotė, mes susirenkam ir kažkaip gavosi, aš net nežinojau ir kažkas pradėjo, čia Jeffas į Wolfsus eina, viskas jau, jisai čia išvažiavo, jau čia 9-5%, jau jisai čia apšilimą kažką daro. Išvažiavo jau. Jau vos ne, jisai išvažiavo ir toks buvo labai keista, bet smagu, kad pasiliko. Šiaip visiškai niek spaudimo jam nedarė, kad ten lik, kažką visi. Jisai pats ten nuėjo pas vieną paklaust patarimo, pas kitą, bet ten, kad treneriai dar kažką spaudimo duotų, tai sako,
tavo gyvenimą. Nu, sako, žiūrėk, kas tau geriau, ką tu labiau nori, kur važiuoti ir panašiai. Tai, bet galiausiai pasirinko likti Jonavoje. Žinai, tokie pasakymai, kai nu, tu pas pasigalvok, žinai, yeah, dar labiau priverčia yeah, pagalvoti, kad gal tikrai nevažiuoti. Ne, bet šiaip spaudimo didelio, tai nieks nedarė jam. Kad ten būtinai lyg čia išvažiuosi, tai čia viskas tavo blogiausias sprendimas, tai ne, labai visi draugiškai priėmė tą, kad laukiam tavo sprendimo, ką priimsi bus gerai ir mum ir tau. Nu, mum tai nelabai būtų buvę gerai, bet spaudimo jam nesukėlėm. Šiaip dabar žiūrint, kaip atrodo tarptautiniai turnyrai, kur Lietuvos klubai žaidžia, arba kur jūs galėjot žaisti tą FIBA Europos taurę, netrodo, kad Ainur daug ir nepraranda treneriai. Pavyzdžiui, ir tą pačią FIBA Europos taurę pažiūrėjus, ir kas Šiaurės Europos lygų žaidžia, nu taip, manai, ja, yra naudos iš tokių turnyrų. Yra naudos, kai turi jaunimo, ar tarkim aišku, ir dėl rėmėjų gerai išvažiuoja į užsienį, ten užsienį mato fanai dar kažką, bet šiaip kartu ir smagu, bet kartu ir juokiasi visi realiai žaidėjų, kad čia kibiro taurės kažkokios. Nu, aišku, smagu ten Europai pavažinėti, nuvažiuoti, bet jeigu turi mažesnę rotaciją, dar kažką, tai... Jums tai ragai būtų iš ja, vis dabar. Tai, nežinau, registruotumėm daug naujų tada žaidėjų. Bet... Šie Navos sporto mokyklos. Kur... šiaip kartu ir smagu, aš sakau, man tai pliusas būtų YouTube'ą, galėčiau pafilmuoti, kai iš užsienio, iš komandos vidaus, kai važiuojam. Iš kelionę. Ja, tai aš iš tos pusės pliusą mačiau, bet iš kitos pusės, tai manau, daug pliusų labai nėra. Marketingistas su toks biščiu. Taip, taip, tai dirbu ties to. Pat šiaip nepasiliksti žaidimo užsienį? Kartais pagalvoju, šiaip prieš dukrytės gimimą, tai buvo daug minčių, man buvo realiai po dviejų sezoną Taivane, vėl buvo pasiūlymai grįžti į Taivaną, bet aš jau galiausiai buvau labai pasilgęs Lietuvos, tai aš toks sakau, ne, sakau, man užtenka to užsienio 2 metus, ten ypač kai 6 valandų skirtumas, dar kažką, tai, bet dabar vėl toks grįžta kažkojas, bet norisi ne tai, kad į užsienį, tai į Latviją nuvažiuot, kur lygiai, ar Lenkiją, kur lygiai tas pats, o kažkur vėl, jeigu važiuočiau, tai manau, arba kažkur labai šilta į Italiją, kur šilta, brolio pėdom nuvažiuot, kur kaip pamatau iš jo storius postus, kur ten jisai baudasi šilta, o aš čia -5 arba kitą dieną lyja pliurza ir panašiai, tai arba kažkur labai į egzotiką važiuot, šiaip į Japoniją norėčiau, buvo vienas sėkimybė mano į Japoniją, bet turėjau oferį, bet jau 3 metus nevažiavau, jau norėjau nusisėdėti čia Lietuvoj, o dabar, kai dukrytė gimė, tai irgi šie metai buvo viskas aišku, kad Lietuvoj ir būtent Jonavoj noriu žaisti. Vat. O kiti metai žiūrėsim. Nu, jau paaugęs vaikas bus jau gal. Jo, šiaip aš nesu prisirišęs, kad ir nei aš prie tų lygų prisirišęs, nu galiausiai, aš sakau, žaist, tarkim, LKL, jo, čia fainai pirmą lygą, bet kai aš išvažiavau į Taivaną, oje, tau kiek heito gavau, kiek, ką čia tas Šeškus sumasti kažko į Taivaną, viskas jo karjera baigėsi ir panašiai. A, man nesvarbu, kad ten straipsnį kažko jį parašys, kad aš išvažiuosiu kitais metais į Meksiką žaisti ir ten, tipo, man, aš žiūriu į krepšinį į tai, kad galiu pakeliauti po pasaulį, naujų pažinčių, viską, tai krepšinis gali suteikti to daug. Bet kokia Meksika, apie to Ameriką jau gal nebe taip norėtum, ten matai, net netie gal saugų gyvenu būtų. Nu jo, dėl to jo, bet ten, kur kažkur šilta. Šiaip mano draugas vienas žaidė Meksikoje, tai sakė, net vienas Irake žaidė ir aš nekėjau, sako, viskas saugu, svarbiausia nevažiuoti tam tikrus miestus. Nusikaltimų nedarytų. Gali ranką pramestu. Ir šautuvą turėt šalia būti. Žinai, savi niuansai. Bet smagu, kad krepšinis suteikia daug galimybių tokių ir pakeliauti po pasaulį. Ir... Šiaip tai mano lyga, nuo tų laikų, kai tu žaidėjai, dabar elitinė galima sakyti, ta prasme, ir pinigai ten, kaip suprantu, padidėjo ir klubai daugiau savo gali leisti, ir Dwight'o Howard'ą gali savo leisti ir panašaus lygių žaidėjus pasirašyti, kas nustebau šiandien, kaip tik praverčiau tai mano komandas, žiūriu, kas su Dwight'o Howard'o komandoje Adamas Lapeta. Lapeta kartu. Tiesiog. Bet rūksta, kad Tomas pačias, aš netgi patreniruotų tokią komandą. Į Taivaną. Ne, šiaip, aš tai drąsiai šitą galiu pasakyti, aš atidariau kelius lietuviam į Taivaną. Opa. Jo, drąsiai, nes... Galit Kupšas, Žiūrėjonės, mokėkit procentų? Ne, tai aš jokiausiu su jo agentais, nes man skambino, man klausė apie Kupšą, apie Žiūrėjonį, nes
aš tikrai, kaip pirmus metus nuvažiavau, tikrai daug ten ir žurnalistai, visa kita, komandos menedžeriai, jie labai visi draugiški ir mes ten būdavo all-starai ir daug pažinčių turėjau, grįžau antrus metus kitoje komandoje ir tikrai labai daug draugų turiu Taivane ir kai buvo dėl Kupšo išvažiavimo, tai man skambino kokie trys žmonės, klausė vienas treneris, menedžeris ir žurnalistas, kad tipo, kaip čia tas, bet aš buvau ne tas tipinis lietuvis, kur iš pavydo prišnekėt šūdo, aš pagyriau, labai daug pagyriau, kad sakau, tikrai neprašausit, paskui Želionis irgi ten šnekos tik buvo, iš karto man rašo, gal žinai jį, kaip žaidė ir panašiai, tai toks buvo, tai prašiau iš agentų numest kokį bent vakarienę pastatyti, bet dar nieko negavau. Jeigu agentai žiūri, tai vat, galės kada parašyti. Ir Kupšas, jeigu su Edgaru žiūri, tai gal kažkaip. Ai, nu, irgi, nu. Nesakau, nu. Bet reikia dėkingumą jaus kažkaip. Ne, man nesunku, pašnekėjau gerai, man pačiam patiko Taivane ir fainai viskas. Gerai, kad ten išvažiavo. Manau, jie irgi labai ten kaifuoja. Čia kaip žinai, Žibėnas atvėrė kelius iš tos Filipinus. Jo, tai. Dabar ten... Filipinuose? Indonezijoje. Indonezijoje. Tai manau, dabar, kur Nedas dirba irgi ta šalia. Nes anksčiau, tarkim, nu, kad imtų kažkur iš Europos, tai jie tik amerikonus imdavo. No. Jie nežinodavo, kad toks europietis yra kažkoks, galima europietį paimti. Tai, bet, tu rinkai toks jausmas, vat, kas pirmas atvažiuoja, arba šiaip jeigu atvažiuoji, tai jau tave ten antrajam metam, pavyzdžiui, likti yra lengviau negu pirmą kartą atvažiuoti. Jo, jo, ten, kai aš nuvažiavau į Taivaną pirmus metus, tai visi labai stebėjosi, kaip baltaodis ir žemas atvažiavo iš Europos dar plius, tai sako, kaip tu čia atvažiavai, sakau, biškį užložiau vasarą turnyrą ir sakau, netyčia taip išėjo, kad atvažiavau, bet jie ten šiaip nusistovėjo, kad jeigu užsienietis, tai turi turėti NBA experience, tada jie labai daug pliusų ir jie nori įimti kažkodėl. Kaip tavo buvusios komandos ten šiaip laikosi? Tu palaikai kažkokį ryšį? Ne, ja, šiaip su žaidėjais, su tais menedžeriais. Man net praeitais metais norėjo vidurį sezono mane išpirkti iš Jonavos. Bet sakau, ten sakau, gerai, jeigu norit išpirkti, sakau, 40 tūkstančių išpirka ir sakau, valgą man turi dar daug didesnę, kur nenorėjau nei praeitais metais važiuoti, tai aš ten kosmosą pasakiau, kur jeigu sutiktų, tai visiems gerai ir Jonava, ir man aš ten, tai kosmosą pasakiau, sakau, nu, bet toks kontraktas. Nepanoro. Jo, yeah, sakau, sorry, toks kontraktas, nieko negaliu daryti. Tai sakau, bet toks, gal kažkada ir grįšiu į Taivaną. Japonija, sakai, įdomu, dar kas tau dar atrodo įdomu? Šiai Filipinai. Žiauriai norėčiau į Filipinus važiuoti, nes ten visi pamišė dėl krepšinio. Kur, tarkim, aš Taivane lošiau, aš važiavau keliauti į Filipinus, mane net atpažino Filipinuose, o, oh, I saw you, you playing in Taiwan. Aš toks, ką, tipo, aš čia visiškai kažkoks, tai ten pamišė dėl krepšinio, norėtųsi kokią dieną. Vieną sezoną nuvažiuoti. Čia, kur pas mus sako, lietuviai dėl krepšinio pamišė, tai oi, man atrodo, ten daug labai pamišė. Oi, žmonės. Ne, ten jie renka arenos, būna po ten 20 tūkstančių žmonių talpina pilnos arenos, laksa ten pamišimas iš viso kito lygio. Bet kame, manai, toks fenomenas, atrodo, ne krepšinio šalis, bet taip ta sporto šaka susižavėja iki pasiutimo. Nežinau, neįsivaizduoju, šiaip žiauriai įdomu, nes jie šiaip labai ties jie labiau tokį Amerikos stilius į tą pusę, tai gal, nežinau, ten mato šau daro, jie daro šau, tai gal dėl to. C-Bet, lošimo automatai, lošimo automatai, lažybos, lažybos, ruletė, ruletė, C-Bet, nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.